They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential, it's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed. And then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy. And I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. Nežinau, ar pavyks. Žiauriai statu. 4 km/h. 4 visą laiką, 4. Dreba viskas. Prošeras. Labas rytas. Jau šviesa, mašinytės važiuoja. Nebloga vieta, bet nuo kalne. Su tokiais vaizdais va susirinkinėjau viską. Šiek tiek buvo rasos nuo ryto. Tai reikia gal padžiavint. Va tokie vaizdukai. Bet šiaip tai va, praeitą naktį tikriausiai čia va lūžo. Bet nieko baisaus, manau, kol kas kažkaip prasisuksiu, nes čia yra savo darbiai šitie stebai, nes aš savo Austrijoje pamečiau. Tai va, tai kažkaip kažkur jau būsiu nulaužus, užlenkus kažkaip kažką, galima su izolikė apsivynio, dar galvoju, tai reikės dieną meistraut. Na, dabar taip nusileisim dabar tiesiai į miestelį, greitį kavinuką sumontuoju. Ir kilsim. Šiandien svarbus objektas laukia, tai parodysiu. Žiūrėkit video iki galo ir pamatysit. Tai va. Dobijako kaimelis, miestelis. Su tokiais vaizdais gyveno. Jo. Kilsim į tą slėnį po to. Va, čia tokia faina kabinukė, čia pasidėjau. O, fainai, fainai, pigu. Čia džiausto mano palapinė, šiek tiek jau prasidžiavinau ir mėgmaišį su kinimėliu, bet buvo šlapia, šiek tiek va ir purvina, dabar gerai. Tai toj kilsim jau, lagelis toj įsikels. Va čia žiedas irgi netrodo tos tris kalnus, į kuriuos mes dabar važiuojam. Kaip italai pasakytų, mama mia. Ir važiavau dar vieną Alpių kalnų, Dolomitinio Alpių kalnyno ežerą. Toksai žalesnis, žalesnis toksai. Wow. Link va kokio aš judu objekto, tai 2438 metrai kalnas, trys viršūnės, turėtų būti įdomu, jos tikrai skirtinės formai, ne, už ilgo pamatysim, nu dar gal 2-3 valandos. Trys viršūnės, nežinau tiksliai ar su dviračiu mes pasieksim būtent patį viršų, nes ten žinau, kad keliukas eina pėsčiųjų, bet jis yra lengvas, tai galbūt, jeigu bus galima ir nebus draudžiamųjų ženklų, tada nusigausim ten su dviračiu. Ir jeigu tai nebus itin super pavojinga, jeigu nebus siaura. Tai va, tai važiuojam toliau. Halo. Čius.
Pilna turistų. Nerealiai. Nu va, iš čia atsivėra vaizdas. O čia visą informaciją. Mažoji 2857 metrai, didžioji 2999 metrai. Ir čiučiut mažesnė, viduriukas 2973. Čia žiūriukas pakeliui, prieš pat tokius kalus. Aš atvažiavau į rojų, realiai, jo. Į rojų. Ojejejejejoj. Va, va taip va, pasitalus. Aišku, šiandien toks keliukas daugiau. Bet nieko, kažkaip šitą nebuvo taip labai jėgų, bet dabar viskas gerai kažkaip. Dabar laukia 10% sukilimo į kalnę. Ruoškimės. Pasiektas viršūnės, 3. Vaizdeliai bekylant. Dar ten yra, bet ir to medžiai. Padoriai dar kyl, padoriai ant 9-10. Kol kas. Va, leidžias mašinytės. 12% statumo į kalnę prasidėjo. Tai minu po truputį kažkaip. Upelis, bet upėje išsekus nėra daug, daug kur nėra vandens. Upės vaga tai yra, pavyzdžiui, net ir čia, kiek turėtų būti aukštas vandens lygis, o dabar nieko. Pavyksta, aš šiaip šiandien nežiuprantu, iš kur jėgų atsirado, jūs gal tikit manim. Ačiū jum, jeigu jūs tikit, aš tikiu irgi savim. Zuja mašinytės, turistautojų taip pat yra. O Olandijos Renušė nuvažiavo, vokiečiai, austrai. Aš dabar pirmą apsidariau, ar policijos nėra, ir tada traukiu kamerą, bet all good. Va, parkingas. Ir privažiavom. Didingi grožiai. Prikolas. Žodžiu, ten kalnai, man kažkur vat į tą pusę. Ir turi atsiverst, va tokie vaizdai. 1756 metrai dabar yra. Kilsim aukščiau dar. Rodo kainas. Aš atvažiavau nuo šitą miestelę. Esu čia. Tai čia 7 km dabar aukštyn dar bus. Ir pamatysim, po to varysim į kartinio miestelį. Dar 15 km. Nu, matysim. Na, turėtumėm spėt. Pakilto 7 km ar kiek čia. Paprašiau vandens įpylę, nereikėjo pirkti. Netokį kolą šoviau, nes daug išgėriau. Užsipirkau apačioj, bet daug išgėriau, nes karšta kaitina. 3 minutės pauzė ir varom toliau. Kojoms labai reikia pauzės. Va, matai va, matai va. Bet įdomu, koks čia statumas. Arba reiks kolą greit išsijimt, kažkur paslėpti ir tada viskas, nes jaučias dabar svorio daugiau. Va, mino dviratininkai. O aš paistupiu teną kolą. Parodysiu po to, kur. Kad nieks nematytų, nes jaučia svoris. Ant 4 šakės. Dar atgal atsisukus tokie vaizdeliai. O tokie į priekį. Daug reikalų. Džiaugiau šiandien ant galo. Bam. Rimta. Čia rimta važiuoti. Statu ir 4 km/h. Nelengva. Sunku. Užšilau šiek tiek. Tokio vaizdai. Kylam toliau. Tai atvažiavau čia na įveikti. Itališkų dolomitinių perėjų. Neketinu pasiduoti. Nors buvo nelengva. Statu buvo. Pavyko, važiuojam toliau ir matysim, kas laukia. Čia nežinau, ar yra toksai... Kol kas nemačiau, kad aš taip su tešiukais varytų. Visi su e-bike'ais, karočia, ten MTB-škiam. Arba šitie sportininkai su savo tais kietais bike'ais. O aš... Kai visat... Kai susigalvoju, tai nedaug dieve. Realiai vienintelis dalykas, kurio bijau, tai yra mano idėjas. Fuuu, žiūrėkit kaip gražu. Į
įspūdinga. Nu, kylam toliau. Turim pasiekti. Va, kainytės. Nuvažiuoja 2 eurų mocui, 3 eurų mašinai, kemperiui, 5 eurai, nu ir tada autobusai. Eikti savo. Tai kainytės yra, yra. Mama mija. Rimta. Čia antras glasnokeris. Prošeras. Įveiksiu. Glasnokeris. Nepadarysiu to paties, ką padariau praeitys metais, nesivėsiu. Tikslas įveikti. Drepa rankos. Nežinau, ar pavyks. Žiauriai statu. 4 km/h. 4, visą laiką 4. Turi pavykti. Mažai liko. Nelengva. Nu čia belegais yra. Bet jau neužilo. Dar keli posūkiai. Stiprybės eikia. Važiuojam. Į va tokį va. Į va tokį va už šitų kalnų pusių. Su visu bagažu. Va toks taftumas. Dar truputį. Vėjas. Bet jau matos pabaiga. Eikso. Va tokie vaizdai. Daug emocijų. Buvo ta. Pavyko. Sako, kaip sunku. Užkilau, kebra, užkilau. Bravo. Thank you. Another one. That's my friend. Ah. I just stopped to wait him and rest a little bit. You are from? Lithuania. I'm from Lithuania. Slovenia? Lithuania. Yeah. Hi. Woo, hi. Woo. 33 kilo. Yeah. Queen of the mountain. Queen of the mountain. Haide, dragi, nasliu. Oh. My wife will be jealous. This is
for you. Oh, sprint energy. I will eat it right now. Thank you. Good luck. You must have. Thank you. Thank you. Yeah. Finger crossed for your ride. Thank you. To finish everything. Yeah. Thank you very much. Bye. Bye. If you need any help, you have my number. Okay. So we are here in the area next 7 days. So. Okay. Thank you for everything. Bye-bye. Ciao. Apdovanojo mane šokoladukais, davė į rankas vieną jau surijau. O serbai. Mina irgi Italijoje, savaitę turi mašiną, viską, Strava, Instagramai, viską. Žodžiu, daviau pakalno dviratį, vau, sako. Oi, denelė buvo, bet dar ten dėk užkilt, sakė, čia naistatu, tada jau nebe. Sakė, klausiau, koks šios sukilimas, nes niekur nemačiau lentelį, tai pas jį programėlį rodė vienu metu ir 15%. Tai buvo reikalų, šalto, kad daras, leisimės bus šalta, lėtai leisės, daug emocijų šiandien pavyko įveikti nerealiai. Wow, prisiminti šitą dieną ilgai. Nustabus, jis atsiveria išties irgi tiesiog. Daug emocijų šiandien. Tai praktiškai klas nokeris. Tokį užmint. Su tokiu bagažu. Jo. Va. Aš taip padariau. Nerealiai. Netikiu, žiūrėkit. Apatinga man rodyti emocijas, aš šiaip nerodau jų aš ir panašiai, bet šiandien jos tiesiog ištryško, tai praeitais metais įvykiau glasnokerio, buvo neįtikėtina sunkita diena ir nenorėjau, kad tokia pati šiandien diena būtų. Norėjau veikti kažkaip. Metus laukiau, metus galvojau, nesinarėjo mesti ir viskas. Nu tai ką, sulytė leidžias, nerealus vaizdai. Reiks jau leistis po truputį, tiesiog čia gražu, nerealiai. Kalnai, va dėl ko aš atvažiavau. Leisimės, žiauriai nerealiai čia. Ai, baikė, kiek mes šiandien įvykėjom. Jau net šitą juostą. Varau aš dar šitų keliukų. Normaliai. O dieve. Nu va, nusileidau. Po to grįšiu per ten. Varam dar tenai. Mano maršrutas iki ten. Bet čia su tokiu soru baisu padangas prasidurti. Tai kur didesnė, storesnė akmenukai. Reikia atsargiai. Ir galima bus jau užutas. Jau, kaip čia gražu. Vertėjo visų pastangų. Čia bėlė fes. Tik bojus į kratą. Bum, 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 bum. Palieku dviratį čia, nebėra laiko toj tems, dar va taip reikia užkilt. Nu, užkilsim peškom jau. Labai gražu visur. Jau tiek najau. Haikinu dabar.
dar truputį ir viskas. Pasieksim. Ne, nuostabus, vaizdai. Eiti savo. Baisiai gražu. Dabar matom garsiasias tris viršūnės, dėl kurių aš šiandien viršėjau savo limitus, savo galimybės. Pasirodo, galimybės yra beribės. Jeigu tik noro yra, manau, žmogus gali viską. O taip va, daug pastangų atidaviau, kad čia atsidurčiau. Sunku suvaldyti ašras. Bet atsidūrau. Sudėtinga kelionė. Ketvirtą dieną visos sunkios. Sunkios. Va. Sniego net yra, oho. Oho, šitie akmenukai sudėlioti. Eik, cok. Kiekviena šios dienos minutė, sekundė buvo verta. Wow. Eik, cok. Wow. Ir aš čia. Vienu į vieną. Ech, tu savo. Labai daug pastangų. Tai ką, su šiais nuostabiais vaizdais šiandien atsisveikinu. Varysiu link dviračio, varysim tikriausiai žemyn. Daug įspūdžių, daug emocijų. Viskas gerai. A, neįtikėtina, neįtikėtina. Žiauriai gražu. Ate, labanaktis.